Ir sugebėk tu man tiesiai prieš saulę pasistatyti palapinę. Nu, ta prasme, tiesiai prieš saulę. Aš čia apšviestasis. O kaip man sumontuot vlogą, hebra? Čia neįmanoma. Palapiniai tuoj užkepins užsisegus 30-40 laipsnių. O tiek šviesos, tai reikės ekraną taip užviesinti, kad aš jį žiūrėčiau, tai išsiulpsiu bateriją visą. Tai turiu idėją. Kadangi esu ant Amazonės kranto, tai manau reikia man perskelt daiktus į va tą šešėlį už to va medžio. Tada realu kažką nuveikti, nes dabar tai čia keli. Čia no chill. Nu, einu, apsipakuosiu ir tada jaučiu, persinešiu kažkiek tenais. Dan, palapinė sėkmingai paruošta pernešimui. Na ir tuo pačiu Vokietijoje labai gerai išnaudoju draudžiamosius ženklus. Labai gerai. Čia užspirgins man per porą valandėlių. Bet kiek čia tų varnų? Einu, saučiu. Visą, nu naktį aš negirdėjau, bet ryte anksti vėl prasidėjo. Gal čia ką, poruojasi, peri. Žodžiu, lendam į pavėsiuką. Tai va, bičiuliai, klausimas jums, klausimas video montuotojams ir klausimas dronistams. Dabar tik ištestavau, filmavau trim raiškom, štuko 8, 2, 7 ir 4K. Ir visus bandžiau 30 fps. Ir įkėlus į kompiuterį rodo 29,97, nu kaip ir visą laiką. Bet kai aš tą video medžiagą įkeliu į Sony Vegasą, man numuša iki 29 fps. Lygiai 29. Ir aš manau dėl to ir va ir trūkčioja man tas vaizdas drono, nes trūksta kadrų. Vėl, jeigu aš tavo žalią failą iš kompiuterio, kur rodo normaliai tos fps 2997, įkeliu į Handbreaker. Handbreaker tai tokia nemokama programa, kur tu gali biškį sukompresinti video ir panašiai. Aš tam ją naudoju. Ir aš įmečiau video. Ten realiai nekompresinau, bet tiesiog užtačiau, kad vėl naujai surendintų ant tų pačių FPS'ų. Ir kai surendino, tą video įdėjau į Sony Vegasą. Ir gerai, 29,97. Tai man klausimas, kodėl žalia failą iš drono įkėlus į Sony Vegasą duoda 29 FPS'us. Man taip niekad nėra buvę. Ir tą patį pabandžiau su 60 fps. Jeigu 60 filmuoju, įsikeliu kompiuterį, kompiuterį rodo ten 59, ten žodžiu su kablelio, kaip ir visą laiką būna. Įsikeliu į Sony Vegasą lygiai 59. Tai jeigu tu slow motion darysi dvigubai sulėtinsi, tai neišeis vėl gražiai, ta prasme bus vėl tas trukčiojimas. Tai va, gal jūs žinot, kame bėda. Ar čia turbūt Sony Vegaso bėda, aš taip įsivaizduoju. Jaučiu, reikės gal kokiam draugui nusiųsti tą medžiagą į premjerą, nes pats premjero neturiu. Ir pabandyti, kad jis atsidarytų, kaip jam atidaro. Bet taip nervina, jeigu kiekvieną kartą tą video medžiagą drono per handbreakerį dar papildomai rendinti, nu tai ir laiko ir gaišaties. Sorry, čia kam šneku, kas visiškai nesupranta apie ką šneku, tai tiesiog sakau čianais, nes jūsų labai daug peržiūrų ir manau daug tikrai didžiuma yra žmonių, kurie prisiliečia prie video medžiagos, prie montavimo, yra tokių. Tai galvoju, gal gausi kokių patarimų. Nes, pavyzdžiui, su Ieru pirmu dronu man nieko taip ir nebūdavo. Viskas sklandžiai, FPS'ai nepabėga. O čia dabar... Ai, tarp kitko, čia aš irkluoju dabar nelegalioj vietoj. Atsiminat, vakar sakiau, kad yra dvi upės
vagos ir šita neleistina. Nu tai va, galvoju, reikia prasibandyti, prasiplaukti kažkienais tokio. Bet kol kas nieko įspūdingo nematau. Shit, here we go again. Nu ką, užtvankėlė. Čia yra pėsčiųjų takas. Gal įmanoma būtų prasitempti baidarę per ten. Nu ką, vėl brendam į analizę. Einu, apsidarysim. Na, bent laiptukai yra. Ir per vidurį žalės takas. Einu pasižiūrėti, kas čia gero, kas čia blogo. Nu, kažkoks yra neįgaliųjų nusileidimo takelis. Bet tai kas iš to? Atsimuši tvorą. O čia vėl skardis. Kaip aš čia, tai be šansų neprasitrauksiu. Plius ir čianais betonkė. Ten irgi betonkė. Ten hebrytė pakritus. Reikia eiti žiūrėti toliau. Nu jau pusę kilometro nuėjau ir toliau einu. Dabar dar čia krūmai auga. Visiškas briednas, čia niekur neįlysi. Ajajajajai. Nu, čia kaip ir nieko būtų. Čia nusileiščiau. Čia nusileiščiau, čia kokie 700 metrų traukimo nuo ratukų. Ten krūmai baigėsi, einam ten dar pažiūrėti. Šaikar čia nais leidosi, matau. Yra stumimo žymių, bet sakyčiau, ten gal dar net fainiau buvo. Tai taip turbūt ir teks, daugiau nėra jokių opcijų iš dalies. Ne, pratukus tai čia prasitrauksim. Pats baidarės ištraukimas iš vandens bus biškis sudėtingesnis, nes ten gan statoka. Tai. Aišku, gal įlindus į tą kanalą būtų man kažkaip patogiau tenais po to prasistumti. Bet to kanalo apačioj yra toksai, matot, bortelis. Nu ir tu ten niekaip nepraplauksi. Nu čia tai bus tikrai nelengva. Tikrai, tikrai. Savo, nebloga technika, iš galo pakeri ir stumi.
šitas persikėlimas turbūt sakyčiau vienas sunkiausių. Toks nepatogus. Ir buvo ką veikti. Gerai, varam toliau. Na ir štai, į Dunojų įteka į Leris. Gan srauni upė, plati, bet nelabai ilga, tik tais 150 km, ten 200. Bet iškart matosi net spalva kitokia jo, tokia mutna. Iš dalies, kiek matosi per Google Maps'us, tai šita upė labai taip suteršė. Dunojų, va, toks rudumas. O Dunojus dar sąlyginai, va, toksai, nu, jau nėra čia naišvarus, bet bum, su karamelė susimaišo ir viskas. Tai va. Dunojus vis platėja ir platėja. Bet tai kai greitis, ką? Žiauru. Fuuu. Need for speed. Eina savo. Nereikia ir kluot. Nereikia ir kluot. Tik neįsitekšti kokį medį nereikia. Tai bus gerai. Gerai, reikia pavairuoti iš. Nu va, truputį prisišvartavau prie srauniosios upės. Ir čia sakė, yra kaip ir kempingas. Nes panašu, kad aplink šitą miestą niekur man nepavyks apsistoti. O šiandien atlieks dar hebrytės su griliu. Tai čia kaip ir kažkur yra camping side'as. Tai būtų įdomu pasiklausti, kokios čia kainos ir panašiai. Taip nelabai jaukų palikta baidarė, bet nu čia gal niekam neužklius už akių. Vis tiek tuoj grįšiu. Nieko nesupratau. Žodžiu, nelikau ten kažkaip labai nejaukia tas kempingas. Galvoju, plaukiu toliau. Dabar priplauksiu tokią užtvanką, kur kaip ir bus šliuzas. Tai bus įdomu, ar jis įveikia. Bet turėtų veikti. Vis tiek miesto užtvanka, baidarių daug. Turizmo čia tikrai nemažai. O visi plaukia kas kaip netingi. Manau, bandom durti tą šliuzą. Ir įdomus faktas, kad šitą vietą Dunojus padalina Baden-Württemberg, nu, kažkaip taip, į Bavariją. Čia Bavarija, o čia Baden-Württemberg. Taip ir ant Google Maps'ų matosi.
Tai va dabar aš esu labiau Bavarijos pusėj. Ir po to dar truputį paplauks ir po to liks visai tik Bavarija. Jo, tai va kas liko iš to visai švaraus Dunojaus, dabar toksai kakava. Nu dar ne visai kakava, bet jau tikrai ne pats švariausias tas vandenukas. Turbūt žmonės ir įpratė būtent tokį Dunojų matyti. Per miestą, rūdą, platų. Tai smagu, kad per va tas pusantros savaitės jums pavyko parodyti Dunojaus pradžią, koks jisai iš tiesų yra, kad visai jisai švarus ir panašiai. Nu, dabar turbūt jau nuo šitos atkarpos jau Dunojus turbūt nelabai pašvarės. Nu, gal bus kokių momentų, bet šiaip tai jo. Bandom artėti link užtvankos. Mergaitės irgi iki Juodosios jūros varo. Pažiūrėkite mane. Išlipu ant kranto apsižiūrėti. Nes radau kaip ir visai potencialią vietą nakviniai. Ir toks takelis eina. Ir ten toks iškišulėlis. Čia apžėlė. Nors Vokietijai gan griežtokai su nakvinėm palapinėse, ypač miesto teritorijoje. Ir baidarę normaliai neprišvartavau. Žiūriu, plaukė. Išsėmiau telefoną. Viską nusėmiau ir šoku. Išgelbėjau. Būna ir taip. Gerai, kad dar čia netoli viskas. Nes srovė tikrai nemaža, tai pradėjo neš normaliai. Nu, irklė. Dar tu nepabėk, irklė. Nu, tai va. Aš manau, čia visai niekur grilio zonų yra. O čia tokia įlankėlė, va. Nedidukė. Tai gal ir visai fainai čia būtų apsistot. Aišku, to triukšmų yra. Bet tikrai dar ne prie tokio mėgojas. Nu ką, šaika, plaukiau. Ai, tai va, biškį išdžiuvau, apsikeičiau rubelius. Baidarę jau normaliai prišvartavau, kaip ir viskas gerai. Ir susirinko visa šaika. Lietuvaičiai. Uau! Griliukas į trasą. Bet jau niekas nenori valgyti, nes visi prisivalgė. Ir tai va, dabar klausimas dėl kameros, tai mano kamerytė pusiau sufasuota. Dėl to dar tau reikės, žinok, į dėžutę kokią įdėti ją. Nes sakė, nu, tipo, žinai, reikia uždėti lipduką, kad išsiūs būtų įmanoma. Tai pas tave atvažiuos antradienį, nesvarbu kokiu laiku, kada tau bus patogu. Ir viskas, per parą laiko nusiūs kamerytę į Kauną. Tada draugas nuveš meistrui, meistras sutvarkys ir tada išsiūs vėl greituoju per parą jau į tą vietą, kur aš būsiu. Tai kažkur palauksiu prie kokios, nežinau, degalinės, dar kažkur pristatys. Kamera bus mano rankose. Tai va. Mažylė. Per pirmą savaitę sugadinau. Nu, bet valgysi? Ne. Stonku. Nu, jis ten kepsnių meistras. Gerai, varom. Aš tai dar valgysiu. Dar noriu valgyti.